Jau, 8 džiantai šalūkos, sekmanis, ganžakrų, tūna sudėtis, check it. We got you locked down, codename MGS. My friends call me America, but you could call me Highness. Yes, mad respect to my main man Slam. Cooking MCs up like eggs and ham. Damn, all you other crews make a run for. Crashing to a party straight through the front door. You want more? I come correct with a skateboard. Slashing through these streets like the Wu-Tang sword. Ganja crew, ar tu tikrai su mumis? Ha! Ganja crew, ką šiandien valgiai pusį džem išskyrus džiandus tris? Ha! Šeimos istorija nuo padėvim šešų lyg pačių dienų. Ha! Jo! Aš žodžiau mesės, aš iš pragaro palėtas lygtinumą gavę. Nudit masėms skripti arba grįžti užsetų lyg pienų. Laikau tai savo pasipriešinu kaip sauja akmenų. Žandys lėpi ne tai kaip tu krepuoju, ne tai kaip tu atsipalaiduoju. Galbūt šiek tiek iškreipiai matau rytoj. Tikiu ne tuo ko reikia, bet tiek kreivų kelių aplink daugiau nereikia.